Sveiki visi, čia nauja laida Abi dešinės, kurią remia BitSafe'as, ačiū jiems. Ir čia yra šalia manęs Rokas. Čia yra Aurimas. Ir mes esame, Rokai, kur? Vlado Knašiaus krepšinio mokykloje, ačiū jiems, kad priėmė. Tai kiekvieną savaitę pristatysim jums vis naujus krepšinio batelius, atlikome jų apžvalgą. Rokas jos mavėjo, kelias dienas treniravosi, sunkiai dirbo. Įvertinsim tris pagrindinius kriterijus, tai yra kaina, savybės, sukibimas, atitinka dydis, šiaip pats jausmas mūvinti juos ir be abejo išvaizdą. Maksimaliai galima surinkti 15 balų, įdomu, kiek surinks būtent šitie naujieji Jordan Jumpman 2020. Jordan Jumpman 2020 renkasi krepšininkai, norintys perkelti savo žaidimą į kitą lygį. Puikus atsiliepimus turintis padas bei Nike Zoom Air sistema leis jau nuo pirmojo žingsnio aikštelėje turėti pranašumą prieš varžovus. Gamintojai, kurdami batelių dizainą, didelį dėmesį kreipė į Air Jordan 34 serijos modelį. Būtent pagal jį ir buvo konstruojamas Jordan Jumpman 2020 dizainas. Rokai, pats asmeniškai mūvėjai šios batelius, teko sužaisti, koks potyris? Iš pradžių matau, kad iškart neatitinka dydis. Man kaip 46 ūvint batus dydį, tai aš galiu pasakyti, kad iškart neatitinka jis. Ir man reikėtų gal 46 su pusė, tai gal pusė dydžio man reikėtų didesnių. Tai iš karto taip nuteikė nekaip, jeigu aš užsisakyčiau batus ir man reikėtų iškart juos gražinti, tai būtų iškart nekoks jausmas, ne? Bet šiaip visai patogus iš tikro. Galim labai gerai sukimba su parketu. Tikrai neslysta. Tiesiog neblogi kėdai. Ok, mes turim pagrindinius tris vertinimo kriterijus. Tai jeigu pradėkim nuo kainos, jų kaina sil.lt, iš kur ir būtent gavom šios batelius, ačiū jiems, yra 100 eurų. Daug, mažai. Šių dienų aktualiam aš sakyčiau, kad čia viduriukas toks, ar ne? Nes jie nėra vardiniai dar. Taip, taip. Ir jeigu, va, tarkim, lygintumės kokiais ar to pačio Lebrono Jameso kėdais, nežinau, Stephen Curry, tai tų batelių kainos yra išties didelės. Lebrono, tarkim, kėda eina kokie 200, ne, dabar rinkui. Nu, kažkur. Kitas variantas dar buvo patogumas. Įvardijai, dydis šiek tiek netitiko, sugybimas geras, kokie dar potyriai? Kaip iš tiesų, nežinau, pats ar patogiai sulaiko pačią koją. Taip, sulaikė patogiai, nes buvo per maži. Pusė dydžio per maži. Tai. Bet šiaip, sakau, tikrai gerai sukimba su parketu. Reikėtų išbandyti dar ir varžybų metu, rungtynių metu. Tai, bet aš manau, kad jie visai iš tikrųjų yra kaina atitinka kokybė turbūt. Mes dar turim vieną iš pagrindinių kriterijų, tai yra išvaizda. Jeigu neklystų, yra keli colorwave'ai sylę. Galite juos matyti ir kaip pats ar nu, ar rinktumės šitas kėdus? Gan solidžiai atrodo iš tikro ta mėlyna juoda. Nežinau, gal reiktų derinti prie aprangos, jeigu, tarkim, jūs sakinėjat komandai, ar šiaip žaidžiat su kokia nors, tarkim, vat mėlyna. Prie mėlynos galima priderinti. Sakau, čia skonio reikalas, kokios spalvos patinka. Bet jeigu tai vertinant kiekvieną kriterijų, mes vertinsim 5 žvaigždutėm, tai nuo 1 iki 5, tai mes duodam kainai, kiek? Kainai duodam 4 turbūt, tinki su manim. Jo, manau, 4 yra pats tas, nes tai nėra vardiniai kėdai. Pirmas dalykas tai yra Jordano bateliai, kur nu, vis tiek jie turi tokią šiek tiek didesnę kainą rinkui. Kitas dalykas tai yra patogumas, aš pats asmeniškai jų nemuvėjau, tai čia realiai viskas gula ant to pečių. Nu taip, taip. Tai jeigu aš pagal patogumą atimt tą faktą, kad jie man buvo per maži, 3,5. Galim duoti pusę žvaigždės. Pirmas review, tai čia žinai. 3,25. Ne, paliekam 3,5, aš manau, geriausiai. 3,5 ir paskutinis variantas išvaizda. Man asmeniškai kaip, aš mėgstu labai margus kėdus. Tai man matos pas ta, tikrai ja, margus mėgstu. Tai nežinau, kiek duodi išvaizdai tų balų. Išvaizda, sakyčiau, gan paprasta, iš tikro, šiaip jie gražiai atrodo, ne per man tai tokie tėčio kėdai, kur tėčio kėdai. Kur jeigu veteranų krepšinį dažnai sutiktum tokių. Tai vat, vaikai pirki tėčiams kėdus, ar tėvo diena, tai vat, jau žinot, ką pirkt. Ne, šiaip išvaizda labai paprasta, aš sakyčiau, liekam prie kokių 3. Nu jo, galim duoti 3, nes gerai, pasidalinam, matau, kad nenori duoti 3. Ne, aš tikrai duočiau 2. 2? Nu, kai gerai, imam viduriuką, tu 2, aš 3, 2,5. Kaip sakyt, jeigu šitie kėdai būtų krepšininkas, koks krepšininkas būtų? Aš sakyčiau, čia yra Bryant Scalabrine.
Jo, visi žino, bet... Bet ne. Ne. Kur, jeigu reikėtų pirkti 100 eurų, nu, nežinau. Kadangi dydis netitiko, kaina, išvaizda tokia sau, tai bendras šį rezumė mes davėm 4 už kainą, 3,5 už tą, tai gaunasi 7,5 ir 2,5 už tą, tai čia gaunasi lygiai 10 balų iš galimų 15. Mes, kaip ir minėjau, turime 3 kriterijus, kurias jau prieš tai pristatėme jums. Ir kadangi mes čia turim tokį žmogų, kuris mums šiek tiek trukdo ir maišo, aišku, treniruojas. Martynai, baigsi jau? Ateik, prisijung čia. Tai kviečiam kalbinti čia vieną iš krepšininkų, tai Martyną Mažiai. Taigi pas mus svečiuose abi dešinės Neptūno ilgametis žaidėjas, LKL krepšininkas Martynas Mažyka. Sveikas, Martynai. Sveiki. Tai turbūt aktualiausias klausimas šiom dienom, kaip laikaisi karantino metu? Užsidaręs. Turbūt daugelis žmonių šiek tiek save uždaro namuose ir turbūt turi darbų ir atlieka darbų tų, kurių nespėdavo padaryti. Taip, tas pats ir čia, bet vis tiek nepamiršti sporto ir sportuoji kasdien. Kaip atrodo tavo diena, nes mačiau socialiniuose tinkluose, kad daug sportininkų iš tikro laikosi rutino, susidaro rutiną ir jam tai padeda lengviau išgyventą karantiną. Kaip tavo atrodo diena? Nu, teisingai, turi kažkiek susidėlioti tą dieną, nes, kaip sakant, ryte atsikėlęs ir nežinoti, ką daryti, irgi turbūt būtų sunkiau. Na, vis tiek turim vaikų, tai viskas prasideda nuo pamokų online, tada kažkokio tai treniruotė savo ir, kaip ir sakiau, kažkokie darbai ir po to, jeigu, aišku, yra laiko, tai kaip ir pasidarai antrą kažkokią lengvesnę treniruotę, taip pat vieną dieną ir eina dieną su jo. Kaip, sakėjai, su vaikais sėdi prie pamokų, kaip sekas daryti pamokas? Ar tu iš tų tėvų, kur daro už vaikus, ar duodi pirmą vaikam padaryti, jeigu kažko nežino, tada kažkokį patarimą? Būtent, aš galvoju, kad ir tas amžius pas mus yra toksai, jis antrokas yra, tai dar šiek tiek reikia, man atrodo, tą tokį kelią parodyti ir pasėdėti šiek tiek. Aišku, duodi savo rankiškai viską padaryti ir ko nesupranta, tai kažkiek paaiškini, jeigu pats supranti tą prisiminti mokyklos laikus. Kokia sunkiausia pamoka? Man ar jam? Tai gal, nežinau, sunku pasakyti, gal šokiai. Šokiai? Nes yra online šokiai. Wow. Ir kaip tai atrodo? Turi šokti su... Turi šokti paskui mokytą, kiek mačiau. Na, įdomiai. Dabar tai vaikaigi pažengia, internetas pilna šokių, ten pilna puslapių, tai jie... Tu, kur turbūt tavo laikais buvo, kai mokykloje? Ne tie. Tai jie turbūt daro mokyklai tos mano laikų dar. Ne, iš tikrųjų, jiems šokių lankyti ir nereikia, jie, kaip ir sakiau, interneto prisižiūrė šoką, kaip turi būti. Taigi, Martynai, mes čia turim krepšinio batelius, Jordan Jumpman 220. Kokius pats šiuo metu, tarkim praėjusį sezoną, kokius pats kedus dėvėjai? Atsimenu, būdavo nuo Jordanų niekada nenueidavau. Visą laiką su jais, nes tiesiog tikdavo ir labai patogus. Bet paskutinį sezoną tai su Kyrie Irvingais buvo. Tai vat kažkaip užkybo, niekada negalvojau, kad su jais teks man žaisti, nes jie man pradžioj būdavo šiek tiek galbūt nepatogus, bet turbūt struktūra pėdos keičiasi irgi. Turi gal mėgstamiausius kedus, kur jau kai nusidėvėjo ir žinojau, kad plema būtų gerai antrą porą tokią pačią gauti, ar buvo tokių kedų? Buvo tokių, bet ir Adidas, ir Nike, man atrodo, net nebegamina jų. Aš paėmėm, buvo, man rodos, 2009 metų Hyperfuse'ai. Man buvo geriausi patys. Aš atsimenu, visus turbūt esu turėjęs Chris Paul'o visus kedus. A. Tai jau, nu, tiesiog gali net nesimatavęs imti jos ir žaisti, jau man būdavo, ja. Bet jie nustojo gaminti, nežinau daug ko. Ok, taigi, Martynai, mes turim tą užduotį, tai palydėsiu tave prie krepšio, jeigu aišku sutinki sudalyvauti šitą užduotį. Tikiuosi neprimiršęs, bet pabandau.
Kiekvieno savo svečio prašysime mesti 5 tritaškius metimus į skirtingos pozicijos. O taikius keliauji prie sekančios pozicijos. Tačiau jeigu nepataikai, kitoje pozicijoje tavęs laukia klausimas, į kurį atsakius teisingai, nieko blogo nenutiks. Tačiau jeigu atsakysi neteisingai, prie tavo laiko bus pridedamas papildomas 3 sekundės. Taip išsiaiškinsime, kuris krepšininkas arba svečias Lietuvoje yra pats taikliausias bei kartu pats sumaniausias. Turim pirmą. Ok, stok, Martynai, klausimas. Kas atstovavo Euroviziją 2019 metais? Veklenko ar Pilvelytė? Veklenko. Teisingai. Šitą žinau. 3-2. Nebebūs klausimų. Vieną uždėmą išteks. Taip, čempionų lyga 2019, praeitą sezoną, su kokiu kamuliu žaidė? Ar Moltenu, ar Wilson? Su Wilson. Ir... 5-3. Grįžom po iškio, Martynai, kaip tu iššūkis, patiko? Patiko, iš tikrųjų, reikia pajungti galvą ir raumenis, tai... Šiam procentu metai tritaškis čia yra žiauriai daug iš tikrųjų. Per varžybas gal ir daug treniruoti. Čia mažai, ne? Ok, taigi turėjai 2 klausimus ir abu atsakė aišku gerai. Tai kas laimėjo Euroviziją 2019 metais, Martynas atsakė, kad tai buvo Jurijus Veklenko ir buvo teisingai. Ir antras klausimas buvo, su kokiu kamuliu praeitais metais žaidė čempionų lygai. Tai irgi teisingai buvo Wilson kamuolys. Martyno laikas buvo 37 sekundės ir 74 šimtas. Tai Martynai, sveikinu su neblogu rezultatu. Ačiū. Ir ačiū, kad atvykai pas mus į laidą, kad sutikai dalyvauti mūsų iššūkį ir žiūrėsim kitose laidose, kaip kitiems seksis. Tai tikimės, kad būsi vienas geriausių snaiperių. Ir ką, dar kartą ačiū Martynai, buvo labai smagu ir mes susitiksim kitose abi dešinės laidose. Įvertinam Jordan Jumpman 20. Bendrą rezultatą galite matyti čia. Ačiū, labai norėtume tarti mūsų pagrindiniam rėmėjui, tai yra BetSafe'ui. Taip pat dėkojame ir Vlado Knašiaus krepšinio mokyklai, kurį įsileido mus čia. O krepšinio batelius, visus modelius ir dydžius, kuriuos mes įvertiname, galite rasti. Silta. Galite komentuoti, kokius batelius norėtumėte, kad padarytume review. Rašykit drąsiai ir iki susimatymo kitose rubrikose ir kitose apžvalgose.